Sveiki, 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 ir šiandien žaidžiu Lemoną prie tavo serverio ir kaip matot, prieki mūsų zombis ir višta. Kaip, kaip čia pasakius, pana zombi, biškai žiūri iš pros prisilikot, ne? Gerai, skeskit. Mano višta prašyčiau palikti ramybėj. Man jų reikia. Atei, baba. O tu višta, durnaisi. Gerai, kaip mato, naujas namas, viskas nauja, kalnai, kas čia galėtų būti, labai aukšti kalnai. Taip buvo vaibas, kodėl, kažkoks debilas nunešė visą žemėlapį, išpragdino viską. Tiesiog sudegino, pakasė po lovą, galim sakyti, taigi viskas per nauja. Gaila, mano kalnas, kurį įsirengiau patį pirmą, tiesiog netoli spauno. Ir iš karto kalnas, mano namas, man tinka, nes gerai čia susgavos, nors net nemaniau kaip gausi, nes ką statyti visiškai neturėjau jokių idėjų, buvau kažkaip išsisėmęs tuo metu. Čia mano kasykla, šitas eina iki daimundo lygio, o šitas eis iki kaip lapis lazulio lygio, ten iki 30. Bet kadangi aš esu super aukštai, 113 blokų aukštis, tai daug darbo kastis, kas čianai. Čianai mano chest rūmos, rusys, basement, ja, chestai ir automatinė kepyla, kurią galiu parodyti, labai lengva ją padaryti. Nu, išmanyti restauną reikia, bet nelabai šiaip. Čia pagrinde kartojasi, ką vienoje pusėje padaryti tą patį ir kitoje pusėje padaryti, tiesiog šitas dėl sunkiausias dalis ir viskas, nors čia irgi nieko nėra. Čia laikrodis ir viskas. Komperatorius, torčios blokas, pora repeaterių ir ten daugiau nieko. Ten dar anteno padėtas, tom dasta. Ir jo, kaip būtų ir viskas, ką tu dar turim. Nieko, vienintinis dalykas, ko to kaip pigla reikalauja, tai labai daug ironų, nes čia yra apie 29 hoperius berods, bet labai daug. Gerai, ką čia dar, mano darželis, fontanas, kaip minėjau, nuteka ten į apačią, kaip matėt, kur zombis dingo. Ten neužsidarė, ne. Ir čia taip gražiai išteka viskas. Turiu gerus batus, Depp's Rider 3. Taigi, baslys merdau gražino daug maž viską. Aš jau buvau kasinėtis, netgi 4 Simon blokus tada. Dar šiek tiek liko. Kadangi turiu Fortune 3 pickaxe, kuris tenai gražino interčios tarp kitko. Ir viskas. Daugiau nieko, dar taip, ten statybinių blokų čia tik davė, kad pradžiai būtų. Kas šiandien tarp tų random chestų medis, kurį gavau nukirtų šitą kalną, čia patikėkit žymiai daugiau, kiek jau išnaudojau. Buvo apie 9 stakus to medžio vien. Dirtas, kurį gavau irgi nukasęs šitą kalną, iš jau buvo taip ir nelygo, tiesiog palyginau, nukasiau. Ir dar čia labai daug medžio liuką, kad darbo turiu pakankamai. Dar turiu mano nusileidimą. Kuris yra gan gražiai padarytas, niekom beveik neišsiskiria nuo terreino, nes kaip matote žiūrint, nesimato, kad čia būtų iš viršaus, visiškai net nesimato. Jeigu šviesų nesimatytų, tai atrodytų taip pat kaip ir visas lygias miškas. Gerai, pakylam atgal į viršų, bėgti galima, jeigu nėra minkarto. Bet ar panori, ir tarp to čestų yra po 5 minkarto, šiandien daugiau. Ir tegu rieda. Ką dar galiu parodyti? Šitą rodžiau. Galim nubėgti iki viršaus. Pamatysim dar visą likusį kalną ir viskas. Ir taigi tikriausiai aš nebaigsiu savo epizodą tokiu updateinį. Taigi ačiū, kad žiūrėjote.